Labą vakarą, mėly žiūrovai. Atvariau prie upės ir tik atvaręs prisiminiau, kad čiagi tiek be proto odų ir nieko neturi pasiėmęs nuo jų. Galit paklausyti, kas čia darosi. Noriu ant karkvabolio pagauti šapalą. Bandysiu ir stengsiuos pagauti, jeigu odai nesutrukdys. Mirda kažkas. Eina savo. Kažkokia dvėselina. Pasiruošti meškerę. Gražus vakaras. Šapalam pabandyt gaudyt pats tas. Tik turiu bėdą. Iškrito keramika iš žiedelio. Gal kažkiek laikys dar. Valas 0,18 pagrindinis. Burbuliukas plūdė, kur vandens prisipildo. Čia kažkokį pririštą. Ir pavadėlis. Nu, netoli metro, 0,16. Sakyčiau, ir didelis kablys. Reikia pripildyti vandens, kad būtų lengviau užmest. Nu, pusė kažkur tai. Taip, karkvabaliu. 15 paėmiau. Iš viso 30 radau. Bet šiemet visiškai jų nėra. Nežinau, kažkaip tai, nu, ar aš nerandu, bet būdavo visą laiką, vienoje vietoje visą laiką rasdavau, nu šiemet nevelnė, nežinau, kokius 3 kartus mažiau negu kiekvienais metais. Galima net 2 bandyti. Pradžiai, dabar jų turiu. Vėliau, kai nebeturėsiu, po vieną dėsiu. Nu ir ką, pasirenkam vietą. Po medžiais kokie. Ir plūkdom. Pasroviui. Čia šiek tiek prieš srovę būna užmetu. Ten yra toks medis pavirtęs. Ten po jo visada būna šapalų. O, ten gera vieta. Va. Puolė iš karto. Buvo smūgis šapalo. Čia gal šapalioko labiau. Bet dar yra. Jie puola tik įkritusi masalą iš karto. Atakuoja.
Blin, liktai tempė. Eiktas. Čia turbūt daug nedidelių. Štai čia drąsiai taip puola. O blema, kad duodasi. Medžioja kažkas tai. Matyt, salatis medžioja. Kaip žuvytė vaikė. Ei, tu savo geras. Nu, šitoj vietoj nieko nepagavau. Maži kažkokie daužė. Gal reik po vieną dėt, nes vis tiek norėtis ir mažiuką pagaut. Tai daugiau šansų apžiot. Na, einu kitur. Pravedimą padarysiu po palinkusiais medžiais tokiais dar vieną. Kiton vietom. Gali būt, kad kažkas yra. O gal ir ne. Kažkaip sunkiai traukiasi, bet ir nesipriešina. Na, gal užkabinau kur žolės kokias. O gal ir šapalas? Tai. Šapalas. Papozuok. Nu va. Aš net jau kibimą nemačiau iš tikrųjų. Taip toli. Tuolį praleidau masalą, kad nesimatė. Toks nedidelis, bet pradžiugino. Nu va, pirmas šapalas ant karkvabalio. Super. Va, dedu dar vieną. Va, vis tik pavyko iškrapštyti. Nu, toks dydis, tai turbūt, kad ant legalumo ribos. Kad gaunas aš toli tą masalą pasroviui taip toli nuplukdau, kad aš pats nebematau nei plūdės, nei masalą. Ir nei aš ten kibimą pastebiu, nei kada kirst. Vakaras gražus. Diena kokia vėjuota buvo. Didžiausias vėjas. O vakaras nurimo. Visai gražu dabar. Ir ramu. Dar viena vietelė.
tūkstančių uodų. Bandau pravedimą padaryti irgi palei krantą. Palei medžius. Tai tokias geriausias vietas, palei medžius nulinkusius. Šapalinės. Ant karkvabalės žvejot, ypatingai tokias vietas tinka. Nu, odai tai šiemet žiaurus ir jų belenkiek daug. Kas čia jam tiko šiemet, gal kažkaip kad daug drėgmės. Blemba, jau galvą užkabinau kažkur. Blemba, čia kad yra laisvas tarpas, ten ir sega. Eina savo. Mano vietas, kai kurios, kur žiūrėjau. Daug šapalas užimtas, pilna žvejų, neaišku, ką ten jie gauda. Ar žiobrius per draudimą, ar šapalus. Kešas važiuoti kitur. Nežinau, čia. Čia nėra labai medžių, bet gal kažkas susivilio. Niekad nežinau, ant mūsų vienas turbūt pagali. Tai kodėlgi negali kažkaip vienam kartu pagali. Kažkas nusirinė. Marvės. Neturi samanko jokio. Nu va. Gražu. Šitas jau gražu. Po vietų ant karkvabalio susivilioja. Nu, kyla nėra, bet jau tikrai gražu. Su tokiu jau įdomu pakovoti. Su. Ne po medžiai skimba, pasirodo. Nuodų aš čia taip pasislėpęs, kad kuo mažiau įkastu. Prašau, šapalas ir nemažas ant karkvabalio. Ir mačiau dar paėmę, tai vū, tokia banga užėję. Visai netoli manęs. Nesibaidagi aš ant šlaito. Tikrai matausi. Alkani reiškia skimba. Reikia jau ant muselinės bandyti pradėti. Nu, dar pravedimų padarysiu porą.
vien galit laiką uždėti už tai, kad tiek kodų sugėlimų iškentėjau šiandien. Pastoji vis rankas. Viso tai nuo odų nusivalai. 3-4 odus nubaidai. Taip ir žvejuoji. Jau ten pradėjo, odų tik daugėja. Užtenka žvejuot. Pagavau tikrai vieną gražų šapalą. Ir vieną mažesnį. Ir daug tokių prisivijimų nedėlių buvo. Tikrai smagi žvejyba. Taip priverčia stebėti tą vietą, kur plaukia karkvabalis. Ir jeigu pamatai bangą, tai lemia geras jausmas. Tai ačiū, kad žiūrėjot šį kartą. Mano pavasarinė karkvabalių žvejyba. Ir iki kitų žvejybų. Iki.